Jėga, merginos, rytoj bus viena mokykloje, tiesa? Meri, rytoj turiu vaizdo įrašą, negaliu ateiti į mokyklą. Mūsų irgi nebus, mes filmuosimės. Ačiū, Diana, galėjai mane paimti. Meri, aš iš tikrųjų norėjau tave įtraukti į vaizdo įrašą. Prašiau tavęs, bet tu neišmokai šokio. Tu vietoj repeticijų pasirinkai susitikimus. Viskas gerai, Marija, rytoj mes treniruosime su tavimi, kartu, tu ir aš, tu ir aš. La la la. Nagi, Meri, nesijaudink, rytoj visą dieną būsi su savo vaikinu. Ačiū, Diana, rytoj nuspręsiu, kaip praleisiu dieną. Meri, po velnių merginos Meri įsižeidė. Na tai ne mūsų kaltė, Diana. Meri, nekelk senos. Mažutė. Smalikai, aš tau ne mažutė. Klausyk, Smalikai, užteks, ji turi vardą. Diana, talismane, būk nuo šalyje. Diana, ar galiu tarti žodį? Diana, ime. Gerai, merginos, eikit, aš pasivysiu. Klausyk, Smalikai, turi pusę minutės. Berniukai, supratome. Talismane, ime. Diana, rytoj mano mamos gimtadienis ir ji tave kviečia. Rimtai, Smalikai, aš neteisiu. Diana, prašau. Palauk, Smalikai, ar nesakėjai mamai, kad įsiskyrėme? Ne, Diana, tu žinai, kaip mano mama tave myli, tiesiog ateik ir apsimes, kad susitikinėjame, prašau. Ką aš pasakysiu Markusui, jis man atleis. Žiūrėk, tavo Markusas atvirai kalbant, tavęs nevertas, tai aš tau sakau kaip draugas. Rimtai, Smalikai, ar tu vertas manęs? Diana, ateisi? Aš ateisiu, tik dėl tavo mamos, Smalikai. Smalikai, tu esi vyras, tikrai. Kaip jums mano nauja šukuosena? Oho, blondi, kodėl tau tokia kieta nuotaika? Mes šiandien mokyklą turėsime vagį. Ar mokykloje yra vagių? Kas yra vagis? Kažkokie berniukai? Merginos, kodėl jūs tokios kvailos? Klausykit, blondi, ir viską suprasit. Kas tuo turi berniukai? Vagis bus tas, kuris mums sutrukdys. Maištininkės? Taip jos, būtent Diana. Taip, merginos, aš jau nebūsiu silpna. Barlės skirtos netvarkai daryti. Merginos, tai rizikinga. O jeigu kažką pagaus, žiūrėk, Sofija, aš nesuprantu, ar tau gaila Dianos? Taigi, eik, paguosk ją, papasakok apie blondį planą. Žiūrėk, jei kas nors iš jūsų pabils, prarasite vietą komandoje. Pui, kokius kvepalus naudojat, Barlės? Kvepalus jas naudoja tik varlėms skirtus. Tuštinkit tualetą, merginos. Merginos, eime. Žiūrkės, blogai baigsis. Aš taip pat prieš jūs. Ką? Ką girdėjot? Ne, na, kas čia per grožis? Ne, lelė, ar tu girdėjai, ar girdėjai, ką pasakė varlės? Jos mumis netiki, jos labai arogantiškos. Jana, tebūnie, netrukus parodysi, kur yra jų vieta. Taip kada? Kada jos visos rodysi mus pirštais ir sakys, o, nevykėlės eina. Ne, Jana, jeigu tu tai pradėsi, aš esu žiūrkė, šios mokyklos reporterė ir mokto Maiko dešinioji ranka. Klausyk, lelė, sakyk, kad esame lygios, ką aš dabar girdžiu? Tu, ar aš tik tavo šešėlis? Tu nesi mano šešėlis, Jana, tu esi mano uodega. Ką? Nusiramink tu, aš esu žiūrkė, o tu žiūrkės uodega. Gerai, leisk ir man stovėti prie veidrodžio. Mergino, žiūrėkit, Diana pasakė Smalikui, kad turi pusę minutės. O Diana kur? 7 minutės trunka. Kažkas man sako, kad Diana grįž pas Smaliką. Tai talismane. Merginos, noriu, kad grįžtumėte pas krepšininkus, nes man nepatinka jūsų nauji vaikinai. Aš grįžau. Apie ką diskutuojate, merginos, mane? Diana, kodėl tu tokias geros nuotaikos? Ar Smalikas tave nudžiugino? Kažkaip pralinksmino? Diana, mes turime taisyklę nekalbėti su krepšininkais, o tu jas sulaužiai, Diana. Po velnių, merginos, aš pati nekalbu su Smaliku. Bet kokiu atveju aš eisiu susitikti su jo mama per jos gimtadienį, bet tai ne dėl Smaliko, tik dėl jo mamos. Oho, tai puiku, ar matote, merginos, visos imkite pavyzdį iš Dianos. Diana, ką reiškia, kad eisi į jo mamos gimtadienį? Ar tu išprotėjai? Ką pasakysi Markusui? Oi, Diana, tu žaidi su ugnimi. Jei įsiskirsi su Markusu, tada įsiskirsi ir mūsų poros. Pagalvok apie mus. Merginos, ar jūs iš proto išėjot? Aš einu į Smaliko mamos gimtadienį, o ne į Smaliko gimtadienį. Tu puikiai žinai, jie mane labai myli, bet aš negaliu tiesiog neiti pas ją. Markusu nieko nesakysiu. Puiku. Tik žinai, kad Diana, niekas nelieka tyloje, žinai. Diana, gal tau patinka Smalikas? Merginos, manau, kad jūsų galvose dedasi nesąmonės. Eime treniruotis. O, man tai patinka, merginas, treniruojamės. Žiūrėk, Diana, pati sakėjai, kad prieš ką nors darydama turi pagalvoti. Merginos, aš galvoju. Jie ateis, pas mane jie ateis. Smalikai, tu elgiesi kaip kvailys.
Tavo elgesys erzina. Jūs, vaikinai, nesuprantate, ateis Diana, man mama bus tokia susijaudinusi, o aš pavakarieniausiu su ja. Ji ateina. Svalkai, tai gal ir mes ateisime? Aš su Knopa, aš su Marija. Vaikinai, atsiprašau, bet jūs ten tikrai būsite nereikalingi. Krepšininkai, ką jūs čia veikiate? Jūsų treniruotės jau turėtų būti baigtos, dabar turi ateiti maištininkės. Krepšininkai. Mes jau išeiname. Merginos, ką jūs čia veikiate? O mes ieškome savo užrašų knygelės. Užrašų knygelės? Sporto salėje? Tai viskas, einame. Eikit, laikykit duris, blondi. Blondi, greičiau. Maištininkės ateina. Eime, greičiau. Žodžiu, merginos, padėkit man, ką padovanoti Smailiko mamai? Gėlių? Mes tai padarėm. Tikiuosi, kad jį patikės. Merginos, su gėlėmis viskas gerai, ką dar padovanoti Smailiko mamai? Diana, žiūrėk, kažkas čia paliko rankinuką. Ką, kažkas paliko rankinuką? O, vau, man patinka. Merginos, niekas nepaliko šio rankinuko, tai dovana. Ar matėt užrašą? Diana, kokia dovana? Rankinukas jau išpakuotas. Diana, tai reiškia, kad kažkas jau nešioja šį rankinuką. Man atrodo, kad čia kažkoks jaukas. Jaukas? Diana, tai tau. Žinau, kad tau labai patinka rožinės rankinės. Manau, kad įvertinsi mano dovaną. Merginos, tai Markusas. Diana, iš kur kilo mintis, kad tai Markusas ten neparašyta? Knopa, rožinis šokoladas. Markusas yra vienintelis, kuris man jį perka. Ačiū jam už šią mažutę. Aš taip jas norėjau. Merginos, čia nėra tuščia. Gerai, merginos, treniruojamės. Ar dabar grožėsimės rankinė ir treniruotės nebus? Gerai, Diana, turime treniruotę. Merginos, čia daug pinigų. Tai ką Markusas daro? Diana, mums nerūpi. Merginos, užuot pasidžiaugusios, jūs tiesiog pavydite. P-E-R-G-A-L-E, pergalė. Zuikės pačios geriausios. Merginos, o dabar nauja. Pergalė. Zuikės super geriausios iš visų. Mūsų zuikių laukia sėkmė. Taigi, 3 mėsainiai, 3 mojito ir 2 tiramisu, tiesa? Povelnių pica, kokia tu graži šiandien. Smailikai, nusiramin. Tu esi labai graži. Taraisas išgirs. Povelnių, Smailikai, nusiramin, kartu išprotėjai. Jis tiesiog džiaugiasi, galėdamas rytoj praleisti vakarą su Diana. O kaip jūs, vaikinai, aš bent kažką darau, kad santykiai atgytų, o jūs? Ką mes, atsiprašau, rytoj mes neturime mamos gimtadienio. Vaikinai, ar man tai atrodo, ar aš mokykloje turiu kopiją? Kodėl tu žiūri į mane? Raudona, juoda, žalia. Nesupratau, kodėl tu mane mėgdžioji. Kas tau darosi? Dima, nusiramink, bet ir kaip jis tave mėgdžio, tu esi mano geriausias. Žinoma, geriausias. Klausyk, bent rytoj galėtum apsivilti kitą gobtuvą. Lyg būtų ką mėgdžioti futbolo žaidėją. Ar vėl ginčijatės? Baikite čia. Prašau nesiginčyti, kas ginčysis, mes neaptarnausime. Aisiai, dabar jos greitai nuraminsiu. Užčiaupkit burnas, nelaukiame pertraukus, kad klausytume jūsų ginčų. Aisai, pica, kur mūsų tiramisu? Aš užsisakiau Cezario salotų. Žiūrėk, ką? Pergalė. Taigi, pastreniravome, būsiu labai dėkinga Markusui už šią dovaną. Taip, Diana, greitai persirenk. Nuo neapykantos iki meilės vienas žingsnis. Gal nederėtų priimti tokios dovanos? Merginos, būkit geros. Tame maišelį ir daug pinigų. Eime į grožio saloną. Moku. Tada aš taip pat eisiu su Diana į grožio saloną. Man reikia šukuosinius. Ir tu mokėsi. Moku už visus. Sveiki, mokytojau Maikai. Taigi, Lelė, išdalink sąsiuvinis. Šiandien pamokos tema. Nastė, aš šokiruota, seniai norėjau šios rankinės. Diana, mes jau tai supratome. Bet žinai, kas keista? Markusas įdėjo krepšį daug pinigų.
Nastė, tai nėra keista. Jis žino, kad labai mėgsta lankytis grožio salonuose ir kavinėse bei pirkti naujus drabužius. Na, vaikinai, kur varlės? Sprogo. Mokytojau Maikai, varlės išprotėjo. Šiandien aš šaukiau ant jų, galbūt dėl to jos ir netėjo į pamokas. Gerai, mes tai išsiaiškinsime. Taigi, šiandienos tema – pavydas. Kas pasiruošęs? Mokytojau Maikai, aš nepasiruošiau pamokai. Aš nepavydžiu. Mokytojau Maikai, apie pavydą žinau absoliučiai viską. Net ir šiandien draugės man pavydėjo. Žinot kodėl? Nes mano vaikinas man padovanojo šaunę dovaną. Gerai, vaikai, pavydas yra blogai. Patrikai, ką tu žinai apie pavydą? Mokytojau Maikai, aš niekam nepavydžiu, o šiandien pavydėjau Smailikui. Kaip tu gali pavydėti savo broliui? Aš net nepavydžiu savo draugui. Kostė, nemeluo, kai nusipirkau savo naują automobilį, tavo akise mačiau pavydą. Dima, kai nusipirkau savo motociklą, tu irgi pavydėjai. Mokytojau Maikai, ar galiu? Aš pavydžiu. Žinau, kad tai labai blogai, bet noriu pasikalbėti. Paklausykit manęs. Kam tu pavydi? Palik ramybėj. Ar galiu mokytojau Maikai? Taip, žinoma, pica. Ateik prie lentos, mes tave išklausysime ir palaikysime. Aš jums pasakysiu, mokytojau Maikai. Aš dirbu kavinėje. Man viskas gerai, bet aš pavydžiu mokiniams, nes jiems smagu, o aš dirbu. Ką? Tu sakyk kitaip. Pica, kiekvienas daro savaip. Tu dirbi, kažkas linksminasi. Kažkas rašo straipsnius apie mokinius ir yra dešinioji mokyto Maiko ranka. Kažkas yra krepšininkas ir treniruojasi kiekvieną dieną, o kažkas pavydė futbolininkui Dymą ir dėvi tokius drabužius kaip ir aš. Pica, tu dirbi, tai puiku, tu uždirbi pinigus. Taip, bet kartais noriu, kad kas nors mane aptarnautų ir palikčiau arbatpinigių. Gerai, pica, atsisėsk, per pertrauką pasikalbėsiu su tavimi. Vaikai, kas kitas prie lentos? Aš, ponia Maikai, jūsų sūnėnas man pavydė, reikia su juo apie tai pasikalbėti. Ar mano sūnėnas tau pavydė? Na, pasakok daugiau. Mokytojau Maikai, ar pastebėjote, kad jūsų sūnėnas yra mano atspindys, nepastebėjote? Taigi, merginos, ar prisimenate? Pamečiau rankinę, o rankinėje buvo pinigai iš varlių fondo. Supratom, taigi einame ieškoti rankinės ir vagies. Eime. Sveiki, mokytojau Maikai. Mėgstinis kaip mano, kelnes kaip mano, sportbačiai taip pat. Taip viskas, Dima, supratau tave. Atsisėsk, varlės, kodėl vėluojate, jau pusė pamokos praėjo. Mokytojau Maikai, turime problemą. Mano rankinė dingo su pinigais. Varlės, šiuo metu turime puikią pamoką, o jūs čia su savo rankinėmis. Stebėkite savo daiktus. Mokytojau Maikai, pirmyn. Deja, pamokos nebus. Mokytojau Maikai, norime apieškoti visų kuprinės ir surasti vagį. 11 klasėje jų ieškojome. Rankinės nėra. Gerai, vaikai, leiskite joms pamatyti jūsų kuprinės, bet merginos, mano klasėje tikrai nėra vagių. Mes patikrinsime, merginos, pradėkime. Nastė, kas čia per nesąmonė? Ką padarė tos varlės? Kam reikalingas jų rankinukas? Jos keistos. Patrikai? Varlės, ar manote, kad aš paėmiau rankinę? Taip, aš ieškau. Kostė, atidaryk savo kuprinę. Nagi, žiūrėk, man reikia tavo rankinės. Patrikas neturi, Timūras neturi. Lelė? Ne, bet jei tavo krepšys mažesnis už mano, ieškok. Merginos, Aisės neturi mūsų krepšio. Merginos, mano klasėje vagės nėra. Mastė, tai prašau, rūpužės, aš niekada nevokčiau jūsų rankinės. Diana, mokytojau Maikai, kas čia per nesąmonė? Neturiu tavo žalios rūpužės rankinės. Mokytojau Maikai, Diana nenori man duoti savo kuprinės. Diana, duok joms savo kuprinę, kad jos galėtų patikrinti ir išeiti iš čia. Štai tau, tik būk atsargi. Būsiu labai atsargi. Gerai, vaikai, iki pamokos pabaigos liko vos kelios minutės. Varlės, pertraukos metu eikite pas registratūros darbuotoją ir pasakykite apie dingusią rankinę. Rankinė jau rasta. Ką? Diana, kas čia per velnės? Tai ta pati rankinė, kurią tau davė Markusas. Blondė, aš nesuprantu. Kas po velnių čia vyksta? Šią rankinę man padovanojo mano vaikinas Markusas. Rimtai Markas atidavė mano rankinę. Žiūrėk, Blondė, jei manai, kad tai tavo rankinė, pasakyk man, kas yra viduje. Blondė, tu klysti, Diana negalėjo pavogti krepšio, tai nesusipratimas. Nesusipratimas? Aš kalbu klasės vardu. Šiame krepšė 50 tūkstančių varlių fondo. Ką? Iš kur sužinojai, kad krepšė yra pinigų? Nesužinojom, o juos ten įdėjome. Tai mūsų rankinė. Ne. O kaip su užrašu? O šokoladu? Alio, Markusai, ar tu lauki manęs? Klausyk, prašau, ateik į mokyklą. Paprašyk savo berniko Markuso ateiti ir pasakyti mokyklai, kad jis tau padovanojo šią rankinę. Jis ateis. Na, Diana, kur tavo Markusas? Dabar ateina mano Markusas, Blondi. Vaikinai, kur Markusas? Diana, kas atsitiko? Aš bėdoje, bet Markusas ateina. Mes tai sutvarkysime. Mokytojau Maikai, patikėkit manim, aš negalėjau pavogti šios rankinės, tai dovana. Negaliu suprasti, kas vyksta. Kas vyksta? Diana pavogė rankinę. O dieve. Diana, ar tau reikia pagalbos? Esu šokiruota, kad varlės tai sau leidžia. Taigi kas atsitiko? Diana kaltinama vagystė. Berniukai,
Rankinė nepažįstama? Ne. Taigi Markusas padovanoja tai Dianai. Mes nesekame, ką Markusas dovanoja Dianai. Leiskite man eiti, leiskite man eiti. Diana, kas atsitiko? Markusai? Markusai, pasakyk visiems, kad padovanoja man šią rankinę, nes kažkas kaltina mane vagystę. Na, Markusai, įrodyk. Markusai. Gal Markusas nedavė rankinės? Iš kur tada gavai? Taigi, Markusai, ar dovanoji Dianai rankinę? Markusai, Diana, aš tau nedovanojau rankinės, nežinau, kur tu ją gavai. Aš tai žinojau. Diana nėra tokia, kokia jis sakosi. O dieve, kažkada su ją draugavau, ji galėjo ką nors pavogti ir iš manęs. Tai bent staikmena. Ne, negali būti. Tai kažkoks jaukas. Markusai, ar tai ne tu? Rožinė šokolado plytelė, o raštelis? Diana, aš ką tik atėjau į mokyklą. Diana, duok blondį rankinę, aš to iš tavęs nesitikėjau. Na štai, visa mokykla žino, kad Diana yra vagis. Siūlau paslėpti vertingus daiktus ir užrakinti spinteles. Ar jūs turit galvoje, kad aš vagis, aš ne vagis, aš nepavogiau rankinės, radau ją sporto salėje ir maniau, kad tai Markuso dovana. Markusai, atsiprašau, maniau, kad tai tavo dovana. Taip, taip, taip. Oho, koks puikus pasiteisinimas. Taip, Diana, esame šokiruoti, kaip jį galėjo. Draugai, esu tikra, kad tai yra jaukas. Kažkas tikrai mane pakišo. Gyvenime to nepadaryčiau. Na nieko, mes įsiaiškinsime. Gerai, spausite laikus, prenumeruokite kanalą, paspausite varpelį ir laukite mūsų šaunių naujų epizodų. Visiems ate!